pasikėlėm korolą, imsim ratus žieminius, dėsim ant starlečiaus, galėtumėm išvažiuoti į gatvę. Nu viskas, mes pasiruošę su kalėdiškais šventiniais ratais, sidabriniais kaip snaigutės, tik tai purvinais. Korola dabar liko ant keltuvo kabot be ratukų, tai čia aišku mes ilgai nevažinėsim su juo tik tai šiandien, nes visgi per tas druskas čia naudos tikrai nepadarys. Viskas, lėksim žodžiu. Aišku, dar laiko yra. Linksmas metas žodžiu. Dar tokių naujų neturėjau. Nežinau, ar aš apsivalgiau ar kažką, tai nežinau kas čia ką. Bet tiesiog pasidarė prastokai, galvą biškį skaudėjo. Išsivėmiau, dabar sėdau į mašiną, jau turiu važiuot, visą launčiant, supranti, su visais. Pradėjau važiuoti, vėl supykino, vėl iššokau, įsiėmiau kolvos, prigėriau, dabar nežinau, kiek čia kartų vemsiu, nevemsiu, bet reikia varyti. Ir žodžiu, nežinau. Įsimintini nauji. Tai va, žodžiu, jeigu kas žiūri šitą video ir galvojau, kodėl aš vėlavau, tai todėl ir vėlavau. Žodžiu, varau, turiu spėti. Lekiam. Taip. Sveikata ne kažikas tokia, bet, nu, ta prasme, kaip ir gerėja ir jau vien ženklas tas, kad nestoju vemt. Tai, žodžiu, biškį vėluojam, bet turėtų viskas būt laiku spėti. Orelis dar toks nekoks, bet nieko. Vis tiek turėtų viskas gerai gautis, jeigu dar vidurį kelių neapsivemsiu. Naujieji metai. Bus ką prisimint. Nu, atvažiavom. Sveikatėlė tokia... klaustukinė, bet šiaip nėra blogai. Ir čia mašinų daug yra prisirinkę, aišku, dauguma turbūt net neįsivaizduoja, kad čia kažkas vyks. Tai, žodžiu, pažiūrėsim, kaip čia kas mums seksis, kažkaip reiks sugalvot, kur sustatyti dabar ką. Atsirinkt šaudančius, nešaudančius, žodžiu, kažkokį kadriuką, filmuoliškį. Eina saudžiai, kaip fainai, kiek privažiavo tiek žiūrovų, tiek dalyvių. Realiai nesitikėjau, kad taip fainai čia bus. Net jau net nieks neįvyko dar, bet jau labai fainai. Tai va, susiprastinam, kiek čia mūsų 1, 2, 3, 4, aš penktas. Thank you.
Kas nutiko? Naujais. Ai, tu irgi su naujais. Tok man tą kamerą. Kas buvo? Blemba, pas mane irgi užvirė. Net pradėjo neveik launčios paskui. Tuštė. Nėra antifrizo? Ne. Su naujais. Su naujais. Pradėjau. Va, pradėjau bėgti. O, čia kažkas čia, ne? Radiatorius. O, radiatorius skylė, eik, tu, na. Tai ką, kompresiją suputė į sistemą. Galas. Ne. Ką, prasukom ratuką ir dabar lieka tik tai išgelbėt golfuką, kuris, žodžiu, nu, radiatorius ten trūko, greičiausiai tiek ir bėdos bus. Partems, žodžiu, visi labai draugiški čia. Nu, ir viskas, supranti. Gerai, čia viskas gavosi, geriau negu jau galvojau, kad bus, nes, žodžiu, čia su tuo mano galvos klausimais ir supykinimu, tai jau galvojau, kad čia bus labai negerai. Bet nieko, gerai, kad nepersigalvojau, nu ką nepersigalvojau, čia viskas buvo jau numatyta, sutarta, tai kaip dabar čia kitaip nebuvo kur dėtis man. Labiausiai tai mane nustebino tas kiekis žmonių, kiek atvažiavo, nu tipo, nu žinot, kaip būna ten, sako, nu ten, tarkim, eventas Facebook'e, atvažiuos ten, spaudžiu tiksliau, going, ten tiek žmonių, finale atvažiuoja per pus mažiau, ten. Tai aš taip primečiau, iš viso ten paspaudė virš 10 kažkas, nu tai bus apie 5 ir iš jų gal vienas su mašina. O čia, ta prasme, 5 iš viso mašinos, žmonių dar papildomai šiaip atvažiavo, ta prasme, dar 3 daugiau turbūt. Nežinau, tiksliai, kiek iš jų buvo specialiai dėl to atvažiavo, bet panašu, kad nemažai. Ir priedo. Ar ta prasme atvarė ten su draugim, ten ne vienas, nu tiesiog kažkaip tai taip netikėtai smagiai viskas gavosi, nežinau kiek kartų jau tą patį čia pasakiau, bet nežinau, žiauriai gerai. Taigi pradėjom šaudyti, viskas okay, paskui pradėjo flat shiftas neveikti, galvoju čia dabar kas čia darus, pasirodo, kad pradėjau kaist variklį 150 virš ten kyla, nežinau tiksliai kodėl tas flat shiftas pradėjo neveikti. Ai, štai kad aš padaręs per kompą, kad ribotų apsukas, kai kaista variklis. Tai pirmą kartą išsibandė tas dalykas, kad jisai veikia. Prasme, ribotuvą padariau, kad jeigu virš 100 laipsnių, man atrodo, tai ribotuvą nukeltų žemiau. Tai už tai man ir neveikė flat shiftas. Dar būčiau pašaudęs, ta prasme, nu, ilgiau. Bet paskui, kai tas pakaito, tai nelabai išėjo. Tas geriausias su Subaru, kur atvaręs ten, esmė, kad jis iš Klaipėdos žmogus atvažiavo ten. Iš Klaipėdos į Kauną atvažiavo tam, kad pašaudyt per naujus. Na, man kiek respektas, aš negaliu. Ir čia sako, jeigu susprogdinsiu variklį, partemsi.